visos mūsų ligos, negalavimai, netgi nepagydomos ligos, priklauso nuo mūsų streso lygio organizme. Jeigu žmogus, sakysim, atrodo nuolatos ramus, jis labai ramiai atrodo, reaguoja į stresinės situacijas, tai dar nereiškia, kad pas jį yra žemas streso lygis. Gali būti, kad jisai bėga nuo situacijos ir stabdo tuos procesus. Ir gali būti, kad jo viduje, jo sąmonėje vyksta ištisi vulkanai, dideli stresai, dideli pakitimai. Pats man žinomas geriausias instrumentas mažinti streso lygį yra meditacija. Bet ne ta meditacija, kuomet mes atsisėdam ir sakom, aš medituoju, užsimerkiu, o ten chaosas galvoj, prasėdi žmogus 5-10 minučių, ištisai bekariaudamas savo galvoj, dar labiau pakeldamas streso lygį. Aš kalbu apie tą meditaciją, kuomet mes sau pasakome, kad šias 5 minutės, kad ir kas vyktų šiam pasaulyje, aš einu į stebėtojo valią. Ir valios pagalba mes stebime mintis, bet neiname paskui jas. Stebime savo kūną, kaip jisai sušyla, kiekvieną savo dalį, kas vyksta aplinkoje, kokie garsai, bet neiname paskui. Taip pat labai puikus instrumentas yra mantros. Mantrų kartojimas pakeičia smegenų dažnius, juos sulėtina ir tai labai sumažina streso lygį ir padeda įeiti į gilią meditaciją. Darykite tai kasdien ir būkite sveiki.